Važiavęs kažkur. Aš buvau sveikia. 71. Jo, aš vos ne kiekvieną dieną savo. Man šitas patinka komfortas, minkštus sičkius. Ne minkštas, bet šitas kietas. Tai šitas buvo... Nu, va, matai, kur yra vairinės. Aha. Va, ta. Žiūrėk. Kokia čia vandens yra? Gal negalima bet kada jo gerti? Kas bet kada jau turi gerti? Gyvenuo čia. Galima bet kada? Taip, bet dabar labai troškino. Mane visada troškino, jeigu matai, jeigu pažiūrėte mane troškino, tai nu, kai kad mano arba cukris krenta čia kyla. Aš žinau, ko aš tam pasitėsiu. Būtų idiotas. Man tai, kad jisai nemato mūsų. Ne, dar kaip mato? Mažiūrkas mūsų. Kaip jisai pravaisi? Ką, nu štai aš jisai gyventi? Jisai gyventi, kad bordiūrą vairiu.